Minsko plente. Tokių automobilių kaina daugiau nei 100 tūkstančių eurų. Automobilis galiniu sparnu trenkėsi į stulpą, brangiai mašinai išmuštas ratas. Avarija Liepkalnio Maksimos pašonėje sankryžoje su Liepkalnio ir Žirnių gatvėmis įvyko penktadienį pavakarę. Dėl šios avarijos judrioje sankryžoje trumpam išsijungė šviesoforai. Buvo apsunkintas eismas. Pirminiais duomenėmis Porsche atlėkė į Žirnių gatvę, skirtas Liepkalnio gatvėje susisuko, užšoko ant šaligatvio ir trenkėsi į šviesoforo stulpą. Sudaužytą brango automobilį darbuotojas atsargiai krauna į techninės pagalbos sunkvežimį. Išmuštas ratas užkeltas ant specialių techninės pagalbos ratukų. Porsche atsargiai užkeliamas ant bortelio ir lėtai tempiamas į sunkvežimį. Labai pasisekė, kad žmonių prie perėjos, kada įvyko avarija, nebuvo. Per avariją žmonės nesužeisti. Šioje vietoje anksčiau girtas vairuotojas yra sukėlęs panašią avariją, pasibaigusią nieko dėto pėsčiojo žūtimi. Apie Porsche avariją tarnyboms pranešė pats vairuotojas. Jis sakė, kad avarija įvyko nesuvaldžius sportinio automobilio. Atvažiavę policijos pareigūnai patikrino avarijos kaltininko blaivumą. Porsche vairuotojas buvo blaivus. Atvykę šviesoforus prižiūrinčios bendrovės specialistai jungia sankryžoje šviesoforus. Nulaužtas stulpas bus tvarkomas vėliau.